kino ringas. Labas rytas, prie mikrofono Aurimas Perednis, mes šiandien Kauno studijoje, Kauno ringas, ne Vilniaus ringas, tiesioginiam žinių radijo eteryje. Mus galite ne tik girdėti, mus galite ir matyti, įsijungę interneto svetainę žiniuradijas.lt. Ir šie debatai yra neatlygintinų laidų ciklas, skirtas tiesioginiams merų rinkimams. Intriga auga, antrasis turas išliko tik stipriausiai ir šiandien Kauno politikos banginių dvikova. Mūsų tiesioginėje studijoje Visvaldas Matijošaitis, vieningo Kauno kandidatas į Kauno merus. Labą dieną. Labą dieną. Ir Tėvynės Sąjungos Lietuvos Krikščionių Demokratų partijos kandidatas Andrius Kupčinskas. Sveiki. Sveiki, gyvi visi klausytojai. Kas norėtų prie mūsų prisijungti, žinių radijo interneto svetainė atvira jums. Vilniaus ringo tiesa nuorodoje, ten rasite nuorodą į Kauno ringą ir galite rašyti savo klausimą kandidatui, nuomonę, taip pat mes ją čia turėdami kompiuterius ant stalo matysim ir mėginsim su jumis taip neakivaizdžiai bendrauti, o nuo antros laidos dalies galėsite mums skambinti į Kauną, Kauno studijos telefonu, aš numerį vėliau pasakysiu, žodžiu, pradedam, pasiruošę kandidatai ir pirma dalis, mes metę monetą, pirmas pradeda Andrius Kupčinskas. Ir blitz trumpi klausimai, juos prašau atsakyti vienu žodžiu arba vienu sakiniu, ne ilgiau. Ne ištestiniu sakiniu. Trumpu sakiniu, penkių žodžių ne ilgiau. Jūsų stipriausia savybė. Stipriausia savybė, kad turiu darbo patirties tose pareigose. Patirtis. Silpniausia savybė. Silpniausia savybė. Na, gal nepasakyčiau kažkokios tokios silpniausios savybės, bet reikia turėti komandą ir tos komandos, aišku, nėra pakankamai išrinktai miesto tarybai. Pagavęs auksinę žuvelę, ko pirmiausia jos paprašytume? Pirmiausia paprašyčiau sutelktumo Kauno miestui, Dievo pagalbos Kauno miestui, palaimos, tuo pačiu norėtųsi, kad miestas... Gerai, ačiū priekį. Trumpai labai. Šitą sesiją trumpų klausimų. Iš daiktų, kurie jums priklauso, kas jums yra brangiausias? Iš daiktų. Iš daiktų, būčiau sakę šeima, bet iš daiktų nesu prisirišęs prie daiktų, iš tiesų daiktai yra laikini, kaip ir viskas šioje žemėje. Ko negalėtumėt atleisti? Ko negalėčiau atleisti? Iš davyšių. Kokia jūsų didžiausia politinė klaida? Didžiausia politinė klaida, kartais per daug pasitikė kai kuriais politikais, ypač oponentais, kurie paskui paveda. Per didelis pasitikėjimas. Degutienė ar Kubilius? Abu. Degutienė ar Kubilius? Jeigu reikia balsuoti, žinot, už abu negalima balsuoti rinkimuose. Bet kai reitinguoju, tai reitinguoju abu. Gerai, na, jūs turite teisę atsakyti kaip norit. Ir didžiausia jūsų, kadangi jau valdot ilgai Kauną, esat meras, didžiausia nesėkmė jūsų valdymo laikotarpiu Kaune? Na, nesėkmės nepavadinčiau, aišku, nebuvo jinai nulemta mano paties, bet Aleksoto tilto koncesija, jinai galėjo būti geresnė. Gerai, ačiū už jūsų trumpus atsakymus. Visvaldas Matijošaitis, vieningo Kauno kandidatas. Svarbiausia lyderio savybė, pati svarbiausia, kokia jums? Gebėjimas sutelkti komandą. Kokią savo savybę jūs labiausiai norėtumėt pakeisti? Mes trukytum. Kokia labiausiai savybė jums trukdo politikoje? Padorumas. Ar esate davęs kyšį? Ne. Kas yra didžiausias Kauno priešas šiandien, kaip jums atrodo, vienu sakiniu arba vienu žodžiu? Miestas, man atrodo, neturi priešų. Keikėtės? Kartais. Jūsų autoritetas, žmogus, kuris labiausiai jūs žavi Lietuvoje arba ne Lietuvoje, koks jūsų autoritetas? Adamkus. Anti-autoritetas, anti-herojus. Net nesu išsirinkęs. Už ką įteiktumėte savo medalį? Už nuveiktus darbus. Esu gavęs, bet to už nuopelnus Lietuvai, ordiną. Konkretų darbą, konkretų, kuris jums atrodo vertas didžiulio medalio, galite vardinti? Visas darbas ir būtent darbo vietų kūrimas, kompanijos įkūrimas. Kuo jums patinka konservatoriai? Vertinu jų vertybės, tačiau, kai jų pritrūksta, kai paima iš pensininkų pinigų, tai tada nepritariu. Ko nepatinka? Tai iš pensininkų paima. Tai. Ir pabaigai abiem labai trumpas klausimas. Politinės pažiūras jūsų galima susipažinti ir yra jau žmonės nenaujokai politikoje. Ekonominės kokios jūsų pažiūros, ponia Matijošaiti? Ekonomikoje kas jūs?
stiprus liberalas, neoliberalas, per vidurį, kaip save jūs daugiau pristatyti? Gal liberalas, tačiau ir neliberalas, nes kai kuriuose dalykuose labai skirtingas nuo jų, kas liečia ypač miesto ūkį tvarkymą, tai toj vietoj. Kitas. Už valstybės valdymą kietesnė miesto taip, ūkio. Ir ekonomiškesnė. Ne už privačią. Ne, privatus verslas ateina visada uždirbti. Ir miestas turi valdyti taip, kad įkainiai mažėtų, o ne kiltų. Ir, ponia Kupčinskai, jūsų ekonominės pažiūros? Na, mano pažiūros socialiai atsakingos, liberalios, konservatoriškos pažiūros. Šiaip aš esu nekartą deklaravęs, miestas turi savo rankose turėti visas komunalinės įmonės, jas prižiūrėti, valdyti, o ne tai, kad prarasti ir paskui atsiranda tam tikros monopolijos, ypač šilumos ūkija. Tai aš esu įsitikinęs, kad miestas pagrindinės komunalinės paslaugos tiekiančias įmonės turi pats valdyti. Gerai, pradėkim debatus. Ačiū už jūsų trumpus klausimus. Važiuojam į priekį. Pradėkim šįsyk nuo Visvaldo Matijošaičio. Jūs ką tik pasakėt, kad nėra gerai, kai privatus verslas ateina į miesto reikalus, ima valdyti įmonės. Kodėl jūs ateinat į politiką, būdamas sėkmingų, turtingų verslininkų, įtakingų verslininkų, kodėl jums politikoje mero postas reikalingas? Politiką aš daugiau matau tai Seime, kur priima įstatymus, leidžia įstatymus, kuria miestas, politika irgi, bet gal daugiau būtent savivaldybė turi, taryba turi rūpintis miestiečių gyvenimu. O šiaip... O kam jums į politiką? Kam jums mero postas reikalingas? Pripažintam, sėkmingam, įtakingam verslininkui. Kam? Kažkas turi paimt ir sutvarkyt. Kiek galima girdėti šaipimusis ir važinėti po netvarkingą miestą. Kažkas vis tiek turi paimt ir padaryti tuos darbus, kurie yra būtini. Pone Kupčinskai, kaip jums atrodo, kam turtingam, sėkmingam verslininkui reikalingas dar ir mero postas? Na, reikalinga dar pripažinimas. Verslas ar pinigai ar milijonai, tai dar nėra viskas. Reikalingas matyt, reikalinga atitinkama garbė pripažinimas. Ir šioje vietoje iš tiesų aš manau, kad tikrai metami labai dideli pinigai į rinkiminę kampaniją, matom, 3 kart viršytas galimas deklaruoti sumas, apmokami plakatai iš kitų įmonių sąskaitų. Ir šioje vietoje... Bet tai yra legalu, viskas legalu. Na, nematau, kad tai legalu, matau, kad rinkimų prievaizdai iš tikrųjų nesugeba prižiūrėti sąžiningos rinkimų kovos. O kur konkrečiai nelegalu, kas nelegalu, kad yra daug plakatų? Yra daug plakatų, yra viršytos, mes atlikę esame ir žiniasklaidos, ir plakatų monitoringą. Žinome, kad įkainiai yra deklaruoti. Mes palyginom su savom pasirašytom sutartim, nes įkainiai visiems vienodi. Ir matome, kad iš tikrųjų kvepia labai dideliu populizmu ir ėjimu į priekį, jo labiau nusisavinami darbai. Sakoma, kad miestas niekur nejuda į priekį, tuo tarpu ataskaita leidžiama, liktai darbus būtų atlikę jie ir nors piršto nepajudino. Pasakykime. Gerai, ponia Matijošaiti, dėl tų didelių pinigų. Šiaip Andrius sako netiesą. Ar kaip čia pasakius, meluoja. Tai pagrįskit faktus. Šiaip būtent jis, būdamas 8 metus meru. Meluojate 7? Nu gerai, 7,5. Gerai, čia detalės, iš esmės čia, kalbėkim, gerai? Čia kabinėjimas jis prie žodžių, kas ir įprasta šiam žmogui. Ir visus savivaldybės marketinginius, piaro pinigus, viešinimo visų dalykų naudojo savo asmenybės populiarinimu. Jei kažkas įbesdavo kažkur lopetą, Andrius visada stovėdavo jau nusifotografuot, kad padarė darbus. Bet visi politikai tą PR-ui naudoja valdiškus resursus. Bet grįžkime prie jūsų ataskaitos. Aš norėčiau paklausti, pavyzdžiui, jūs ataskaitoje parašėte, kad sujungėte autobusų, troleibusų parkus, nors dar net miesto taryboje nebuvo nei jūsų frakcijos ir šioje vietoje norėčiau paklausti, kaip jūs prisidėjote prie būtent šio žingsnio. Taip pat noriu paklausti, kaip
aktyviai prisidėjote prie prisikėlimo bažnyčios aplinkos sutvarkymo, nes ataskaitoje lygiai ir taip aibė visų kitų darbų. Gerai, aš prieš atsakant, ponia Matijošaitė, noriu peradresuot klausimą ponui Kupčinskui. Jūsų aš naudoju savus pinigus, jūs naudojate savi reklamai mokesčių mokėtojų pinigus. Plius ir vyriausybės visų miestiečių pinigus jie naudoja. Todėl, gerai, tai sureaguos ponas Kupčinskas į šitą vietą ir mes tai pratešim. Iš tiesų nesu koks nors oligarchas, tikrai neturiu kažkokių privačių finansinių resursų ir aš manau, kad apie savo veiklą turime informuoti. Žmonės išreiškia didžiausią pasitikėjimą praėjusiuose rinkimuose. Tuo tarpu ponas Visvaldas su kompanija nepaisė net ir gyventojų pasitikėjimo ir subūrė naktinę koaliciją. Tai šioje vietoje aš galiu pasakyti, tikrai esu ramus, nes ir kitose savivaldybėse atitinkamai vadovai viešina savo darbus ir nereklamuoju kažkokios politinės partijos ar numerio. Parodykit, kur pažeidžiau ką nors. Gerai, ponia Matijošaitė, atsakykite į pono Kupčinsko klausimus. Andriau, šiaip, Jėzus Marija, norėčiau vat, pagrįžti prie oligarchų. Galiu paklausti vat, tavęs, jeigu verslininkas, jūsų partijos narys, Dainius Kreivys, eitų į Kauno tarybą, galų galia šios radijos stoties savininkas, Augustinas Rakauskas, eitų į miesto tarybą, Antanas Guoga eitų į miesto tarybą. Kuris iš skirtumas jų, yra. Kuris iš jų būtų oligarchas ir kaip supranti, ta žodžio oligarchas. Nei Antano Guogos nepavadinčiau oligarchų, nei Dainos Kreivio, nes jie renkasi tą demokratinį kelią, jie nebūrė kažkokio ar neįdarbina savo kompanijų. Tai kiek kompanijų. Supratau, jau Augustiną Rakauską pavadintum oligarchu. Nepavadinčiau, nes jisai nekuria jokių visuomeninių pseudo judėjimų. Jie iš tikrųjų eina partiniu keliu, demokratiniu keliu, dalyvauja vidiniuose demokratinių. Pati savoka oligarchijos reiškia verslas, pinigai, politika ir žiniasklaida vienose rankose. Taip. Mes dėl savoko sutarkim. Žiniasklaidos neturiu. Taip. Jūsų žiniai, atitinka oligarcho savoką. Ponas Augustinas. Andriu, jūs mane galit vadinti kaip norit, ko noriu. Tai ko jūs pykstat? Aš nepykstu. Oligarchų dar kažką. Jūs pažiūrėkit į mūsų rinkiminį sąrašą, gal pavydėt, pas mūsų iš 16 kandidatų yra 5 mokslų daktarai, vienas profesorius, jūs pasvajot apie tokį net nedrįstumėt. Jūs manote, iš pavydo jums kritikuoja. Mums net ir nereikia svajoti, nes mes tikrai daug talentingesnį, jaunesnį, evoliucionesnį sąrašą esame subūrę ir pasižiūrėkite, jeigu lyginsime savybės. Ir dar pasakyk, mūsų kad patikima komanda. Taip, patikima komanda. Daug patikimesnė, vėlgi septynis metus. Nu, taip, per septynis metus baseiną pastatė. Tai kiekvienas save gerbintis vadovas. Meluojate, durninate žmonės. Durninate žmonės, meluojate, nes iš tikrųjų galim, jūs tik tai fotografavotės prie arenos ir prie baseino. Kuo prisidėjote? O kuo pats prisidėjo? Tiesiogiai, kiekvieną savaitę lankydamas į statybvietėse prižiūrėdamas darbus. Ir tarp kitko, Girstučio baseinas pastatytas ne už 60 milijonų, už 21. Arena pastatyta už, ne už 800 milijonų koncesiją, o už 252 milijonus. Gerai, kolegos. Arena labai populiarus jūsų tas arkliukas, bet ją pastatė Arvydas Sabonis ir Vladas taip. Garastas, kurie nu vėl meluojate, durninate žmonės. Kurie atvedė konkrečiai durninate žmonės. Europos čempionatą į Lietuvą. Nebūtų čempionatą. Jūs grįžkim prie Kauno. Konkretus klausimas iš Sauliaus mūsų klausytoje. Visi žino, jis parašė internetu mums klausimą. Visi žino, kad įmonės Kauno švara yra konservatorių, Kauno vandenis socialdemokratų ir rašo Saulius, kad tai yra pinigų ploviklėlės. Kaip jūs šitas lesiklėlės konkrečiai ketinate sutvarkyti? Ponia Matijošaitė, nuo jūsų pradėkime. Gal pirmą tegul papasako, kas ten yra. Gerai, bet pradedam tada nuo jūsų poziciją dėl depolitizavimo savivaldybių įmonių. Čia taip, yra tema. Taip, kaip yra valdomos šiai dienai savivaldybių įmonės, taip negali būti jos valdomos, nes tenais yra daug tarybos narių dirbančių, kad ir Kauno vandenyse dirba Žukauskas, jūsų partijos narys, Švaroj dirba Bancevičius ir jie gauna atlyginimą. Aš abejoju, ar jie dirba. Kai tapsit meru, ką jūs darysit su tai žmonėm ir tom įmonėm? Įmonėse turi dirbti tik tai dirbanti žmonės ir gauti padorius atlyginimus ir jie turi turėti. Tai tie žmonės irgi dirbanti žmonės. Ką jūs turite omeny dirbanti žmonės? Tai jūs tada pasigilinkit, ar jie žino savo iškeltas užduotis, ar jie vykdo savo funkcionalinės pareigybės. Tai yra gal ateina į darbą retkarčiais. Tai yra, sakykime, tokios pelningos lesiklėlės tiem žmonėm prisidengt, taip jūs maždaug įsivaizduojate.
Tikrai taip. Pone Kupčinskai, aš matau, kad ponas Visvaldas visiškai neįsigilinęs į situaciją, sakykime, kalbėdamas apie poną Žukauską, Gediminą Žukauską, tikrai aktyvų bendruomenės narį ir Kauno vandenų rimtą inžinierių specialistą. Aš galvoju, kad tada komunistai buvo labai, nu, kaip sakyti, žiūrėjo gerai į ateitį ir numatė, kad reikia Gediminą Žukauską įdarbinti prieš 40 metų Kauno vandenyse. Ir žinojo, kad po 40 metų atėjus nepriklausomybė jisai bus miesto tarybos narys. Tai šioje vietoje aš noriu pasakyti, kad iš tiesų... Yra problema iš principo, ar ne, savivaldybių įmonės, kurios taip, tampa prieglaudom politikų? Tikrai netampa. 12 metais mes patys ėmėmės, tiesa, nesulaukėme palaikymo ir miesto taryboj, patys per kraujus ėmėmės Kauno energijos depolitizavimą, išvaikėme stebėtojų tarybą, valdybą, sutraukėme šilumos... Pats Andrius tapo stebėtojų tarybos. Taip, nes niekas nenorėjo labai geras specialistas energetikas. Patikėkit. Tikiu. Tikiu, Andriau, tikiu, žinok, ir įsivaizduoju. Tai man jūsų tikėjimo nereikia, aš noriu pasakyti, tai kad... Tai man jūsų tikėjimo nereikia, aš esu kito tikėjimo žmogus ir vaikštau į bažnyčią, o šioje vietoje aš noriu pasakyti, kad išties per tuos trejus metus... Tai bažnyčia eini dėl tikėjimo ar kad dasirašyti ten tuos kelis litus? Nieko nedasirašau. Jums čia pripūsta, aš matau, kad iš pėties pripūsta ir apie savivaldybės įmonės ir apie viską. Savivaldybės įmonės, tik atėjo 11 metais į tarybą, kai buvom valdančioji, persižiūrėjom visas įmonės ir supratom, kad ten žmonės nesuvokė, net kokiais rodikliais jie vadovaujasi, nežino, kokių tikslų siekia. Visi vadovai tuo metu buvę savivaldybėj. Gerai, klausimas. Aš tai noriu pasakyti, apie švarą pasakysiu, kodėl 13 metais gruodžio mėnesį 28% pakėlėte šiukšlių išvežimo kainą. Ūkio komitete jūsų direktorius Tuminas, be to jūsų partijos narys, paaiškinu, 14 metai bus prieš rinkimus, įkainių kelti neleisite, o visi prašys pinigų. Aš klausimų į klausimą galėčiau atsakyti, kodėl, pavyzdžiui... Ne, klausimų į atsakymą ir vėliau paklausimą. Bet aš irgi norėčiau paklausti, kodėl, pavyzdžiui, tapę miesto tarybos nariais iš karto po naktinio perversmo Saulėtekyje, kurie suorganizavote savo įmonėje, prikvietėte kitus tarybos narius, nepaisant, kad Tėvynės sąjunga laimėjo rinkimus. 12 milijonų padidinote arenos kainą. Ar dėl to, kad reikėjo savo pizzerijas ten įkurti? Oh. Čia bus atsakymas. Fantastika. Fantastika. Gerai, klausimas. Regina, Katarenoje jūsų klausia. Pizzerijas, normalus konkursas, kurį mes laimėjome. O kas įrangą nupirko? Tokius smulkmenų aš nežinau. Taip? Matomai pačią įrangą mes patys nusipirkome. Taip. O kaip aktuotas savivaldybėj? Jūs pasižiūrėkite. Taip, aš pasižiūrėjau. Nežinau aš tokius smulkmenų. Gerai, mes Visvaldą Matijošaitį ir Andrių Kupčinską tiesioginiai Kauno studijoje kalbinam. Regina, jums atsiuntė klausimą internetu, ponė Matijošaitį. Ar pas jūs įmonėse žmonės vergauja už minimumą? Jei pažįstami dirba pas jūs ir jie nėra patenkinti nei darbų, nei psichologinė atmosfera, nei atlyginimų, kaip supratau. Atsakykit, Reginai, mūsų klausytojai. Žinot, aš pats institutė dirbdamas dirbau... Kiemsargių vaikų darželį, tai irgi tuo metu buvau nepatenkintas, tačiau mano darbas buvo nekvalifikuotas ir aš gaudavau tiek atlyginimo, tiek. O šiaip mūsų visose įmonėse yra atlyginimo vidurkis žymiai aukštesnis apie 40% negu Lietuvos vidurkis. Taip, bet pripažįstat, kad yra žmonių, kurie ir už minimumą pas jūs dirba? Yra tokių, sakykime, specializacijų? Nekvalifikuoti darbai yra mažiau apmokami. Aišku. Gerai, ponė Kupčinskai, koks būtų, pereikim prie kitos tokios gana įdomios sesijos, koks būtų jūsų konkretus klausimas jūsų debatų konkurentui Visvaldui Matijošaičiui? Trumpas, aiškus klausimas. Ko jūs norėtumėt jo paklausti iš esmės? Na, iš tiesų, daugelis, kadangi teko labai aktyviai eiti rinkimų kampaniją ir per butus, ir susitikinėti ir darbo kolektyvose, ir su bendruomenėmis, iš tikrųjų daugelis klausė apie gerbiamą Visvaldo Matijošaičio praeitį. Iš tiesų... Kas ten toj praeityje jums užkliūva? Na, ir ponas Šustauskas klausė, sakykime, apie darbą ekonominėje policijoje ir tiksliau milicijoje, tai tiesiog va, toks klausimas. Aš iš jūsų CV vakar mačiau, kad 10 metų, atrodo, dirbo taip, policijoje. Milicijoje gal tada dar? Ir milicija, ir policija. Taip, esu dirbęs ir, kaip minėjau, dirbęs ir vaikų darželį kiemsargių, būdamas studentų, ir prieš gaisrinį apsaugoj esu dirbęs, ten irgi apdovanotas ženkliukų. Kaip
gerai gesinantis gaisrus. Ir po instituto esu dirbęs kriminaliniai policijai, ne ekonominiai policijai. Ir labai Kaunas, matomai, nemėgo visada tarybiniais metais ekonominės policijos, tai bando man priklijuoti, kad buvau Kaunas buvo kitoks. Kaunas buvo kitoks. Ir aš dirbau kriminaliniai policijoje, kadrų skyriui, va tokiuose darbuose. Ir kiekvieną darbą aš atlikdavau gerai, sąžiningai, tvarkingai. Ir nemanau, kad čia yra kažkokia tai nuodėmė, kad dirbau. O kur, Andriau, pats esi dirbęs? Dirbęs esu statybose nuo 11 klasės, 11-12 klasėje visada uždarbiaudavau ir, kaip sakyt, pagalbininkų dirbdamas, plytas nešiodamas, skiedinį maišydamas. Studentavimo laikais dirbavau ir Anglijoje, užsieniuose uždarbiavau. Tai šioje vietoje taip pat nesu iš karto po universiteto pakliuvęs į miesto tarybą. Tai buvau išrinktas, bet tai visuomeninės pareigos. Dirbau privačiai 3 metus. Tai šioje vietoje jūsų pučiama migla, kad meras iš viso neturi privataus darbo patirties, tai yra blefas. Gerai, Ona, jūsų klausia. O teko kažkam tai uždirbti ir mokėti atlyginimą? Vadovaujant į darbą, kad pats būtum atsakingas už tai, kad žmonės gautų atlyginimą ir išlaikytų šeimą. Teko eiti ir vadovaujančias pareigas. Iki mero, kaip kurias, iki mero. Kolektyve taip teko atsakyti ir už skyrių, ir už tas pareigas, kurias ėjau. Koks čia konkretus buvo? Ką? Koks konkretus gamyboje darbas? Teko dirbti. Bet įmonė kokia? Nenorėčiau, aš galite pasižiūrėti pakavimo įmonę. Būtent. Bet neatsakyt už visą įmonę, už jos balansą, kad visi žmonės gautų atlyginimus ir išlaikytų šeimas. Na, tikrai neturėjau galimybės. Tai aš šiandieną atsakau, Andriu, už 8000 darbuotojų. Tai labai džiaugiuosi, bet turbūt ne visi dirba Kaune. Dirba po visą pasaulį. Gerai, pirmas jūsų darbas naujoje kadencijoje. Ona klausė, Visvaldai Matijošaitį, pradėkime nuo jūsų. Pirmas darbas naujoj kadencijoje. Čia yra vienas iš keišiausių klausimų ir keišiausių atsakymų, todėl kaip visi pradeda vardyti 3 darbus, kuriuos pirmą padarysiu. Pirma, čia vaikystė, kai sugebėjau išlaikyti šluotą ir išgręžti grindų skudurą, tai turėjau užduoti tvarkyti namus. Ir namus reikėjo tvarkyti, ne tai, kad vidury su skuduriuku patrinti, o turėjo išvalyti visus kampus ir pačius giliausius ir po lovą ir po stalais. Tai mieste pirmą reikia pasižiūrėti, sudėti prioritetus ir tada daryti. Tas, kas vyksta, tas turi tęstis, o negali būti vienas darbas. Tai taip, bet moteris, mūsų klausytojo neklausė, aš moteris dažnai juokiasi, kad vyrai sugeba daryti tik vieną darbą vienu metu. Tai vat, moteris jau sugeba daryti kokie 3 darbus iš karto. Gerai, kokio darbo, ponia Matijošaitė, jūs labiausiai nemėgstate dirbti iš tų darbų, kuriams jums tekė dirbti? Koks yra pats nemėgiamiausias? Tuščias kalbas sakyti. Aš noriu, aš džiaugiuosi, kad ponas Visvaldas yra už darbų tęstinumą, tai tik tai dar kartą pripažįsta, kad darbų mieste buvo apstu. Ir aš noriu pasakyti, kad šiais metais miestas iš tiesų važiuos ant mūsų nutiestų bėgių, tai yra pasirašyta sutartis ir dėl Laisvės alėjos, ir dėl remikserio programos, ir dėl įvažų, tai biudžetas yra patvirtintas, tai aišku, kol, kaip ponas Visvaldas sako, jie turės ateiti, apsižiūrėti, tai aš sakau, kad bet kokiu atveju darbai mieste nestos, jie vyks. Gerai, mes po žinių sugrįšim į mūsų Kauno studiją, žinių radija šiandien transliuoja Kauno banginių dvikovą, Visvaldas Matijošaitis, vieningo Kauno atstovas į Kauno merus ir Andrius Kupčinskas, Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionis demokratai tiesiogiai su mumis, likit su žinių radiju. Kauno ringas. Grįžtam į studiją, grįžtam į Kauno studiją. Žinių radijas iš čia transliuoja dvikovą tarp Visvaldo Matijošaičio ir Andriaus Kupčinsko kandidatų į Kauno laikinosios sostinės merus. Ir mes taip pat galim su jumis bendrauti, ką minėjau, nuo antros pokalbio dalies mes kviečiam jus skambinti, užduoti konkrečius, trumpus, aiškius klausimus kandidatams. Studijos telefonas, sakysiu su Kauno kodu, 837212.
221. Paprašysiu klausytojų, užleiskite prieki kauniečius. Kauniečiam gal aktualiausia šiandien debatai ir jie tegul pirmiau klausia ir klausia tiesiai, trumpai, aiškiai kandidatų Visvaldo Matijošaičio ir Andriaus Kupčinsko. Ir ponė Matijošaitė, jūsų klausimas Andriui Kupčinskui. Aš pirmą norėčiau atsakyti dar į jo klausimą, kur buvo užklausęs apie Žalgirio arenoje esančius mūsų barus ir įrangą, kurią kas nupirko. Tai visa virtuvinė įranga, kas yra išmontuojama, išnešama, kilnuojama, tai pasakysim, esame susipirkę mes, tuo metu buvusi restoranų grupė, šiuo metu Amber Futinai vadinasi, o tas, kas yra neatsiejama interjerų dalis, kad kiekvienas neįsineštų patį tą barą, tai yra padaryta pagal architekto bendrą vidaus interjerų. Tai iš dalies patvirtinai, tai reiškia? Iš dalies nėra tokio žodžio, tas, kas yra stacionaru, tas yra gerai, padaryta aneros, arenos, tai čia... o kas yra kilnojama, yra mūsų, Andriu. Gerai, ponia Matijošaitė, jūsų klausimas patikslinot per pertrauką, skambinot žmonėms, išsiaiškinot. Kaip jūs durinate su ataskaita visą Kauną, kad jūs nuveikėte darbus, tai paklausti nedraudžiam. Gerai, dabar Visvaldo Matijošaičio konkretus klausimas. Kaip jūs durinate 8 metus miestiečius pažadais, taip. Kolegos, ne laus baras, ne turgus. Jūsų klausimas, ponia Matijošaitė. Matau, dabartinis meras Andrius Kupčinskas, jisai visada turi tokių įsižeidęs dėl 11 metų įvykių, kai jisai netapo meru. Ir visada motyvuoja tuo, kad tuo metu daugiau turėjo balsų negu Vieningas Kaunas ir panašiai. Ir turėjo jisai formuoti valdymą. Tai gal šiandien Andriau Kupčinskai, kadangi mes gavome žymiai daugiau balsų negu jūs, ir aš kaip meras gavau 44 tūkstančius su pusę balsų, jūs ten kažkiek tai 13 ar kiek procentų mažiau, tai gal jūs tada nereikia ir antro turą. Užleiskite į priekį. Tai ko jūs pergyvenate dėl to antro turo? Gavot 44 tūkstančius, mes 30 tūkstančių, tai rinkėjai antram turė pasirinks ir nepergyvenkit, bet aš pilnai sutinku su ta formuluote, kad tas, kas turi laimi rinkimus, tas ir turi formuoti, bet jūs bandote net demokratijos taisyklės paneigti ir, sakykime, daryti viską, kad neprileisti 2011 metais. Jeigu 2011 metais būtume pradėję, iš tiesų, tie metai nebūtų buvę prarasti, tikrai daug dar daugiau darbų būtų buvę padaryta. Bet jūs siekiate bet kokią kainą, bet kaip nustumti rinkimų laimėtojus nuo valdžios. Mes to nesiekėme, mes gerbėme žmonių pasirinkimą. Žodis, klausytojai, laba diena. Aš paprašysiu ausines užsidėt, kolegų, ir mes turim klausytoją. Laba diena. Laba diena. Kuo vardu ir... Robertas iš Kauno. Taip, Robertai. Norėčiau paklausti apie jų... galbūt pretendentų. Na, ten Kaunui aktualus labai dalykas, Panemunės tiltas, kokia jo situacija, ar pagal planą, kaip ten neaišku, kada, kaip kas duos pinigų. Ką darys su Panemunės tiltu? Jūsų toks konkretus klausimas būtų. Taip, ačiū labai, Robertai. Gerai, pradėkime atsakymus, ponia Matijošaitė. Girdėjot klausimą, ką darysit su Panemunės tiltu? Stengsimės, kad pažadai atidaryti rudenį būtų įgyvendinti. Pone Kupčinskai? Ne, šiandien ryte gamybinėme pasitarime taip pat aptarinėjom šitos klausimus su savivaldybės administracija, vadovybė. Iš ties buvome susitikę ir su Kauno tiltų atstovais, darbai juda pagal planą. Aišku, reikia, darbai buvo pasirašyti 36 mėnesiam, reikia suprasti, kas tai yra tiltas, kad tai yra sudėtingas įrenginys, o visokių negandų tikrai buvo paleista, kam sprogdinti tiltą. Matyt, šneka tie, kurie nebuvo įsigilinę ir nežinojo tilto techninės situacijos, avarinės situacijos, tikrai nesinorėjo tokios griūties kaip Maksimos griūtis Rygoje. Iš ties elgiamės atsakingai, gal ir nepopuliariai, bet šių metų spalio pirmą dieną esame įsipareigoję ir tie darbai bus atlikti. Kaip tik dabar planuojame sankryžas, tilto gatvės, Vaidoto šviesoforinės sankryžas, taip pat po Čiurlionio tiltų, nes matome, kad jeigu atidarysi tiltą ir nebus sureguliuotos tos sankryžos, tai kaip įmaiša. Gerai, ačiū. Automobilis rautas. Prieš tai, kai mes pabendrausim su klausytoju, aš noriu jūsų tiesiai šviesiai paklausti. Jūs įsivaizduojat bendrą darbą po rinkimų Vieningo Kauno ir konservatorių, ar ne? Ponas Matijošaitis, tai gal pirmą jisai. Gerai, bet
Nesvarbu, nuo ko pradėsim. Tai nuo jūsų iniciatyva priklauso, pats sakėte, kad daugiau gavote. Kamuolys jūsų rankose, sako. Man 11 metais atėjus į tarybą, labai buvo juokingi visi tie postaliniai žaidimai. Aš iš pat pradžių kažkurį laiką nesusigaudžiau, galvojau visada, tai ko jie čia susirinko, kokie jie čia miesto gyventojų išrinkti žmonės. Jeigu po stalu pradeda stumdyti, tu gali žinoti, tu negali žinoti, tu jei nori gauti informaciją, kad ir iš Kauno energijos, tai tu kreipkis į teismą, tada mes gal tau duosim. Viską paslėpia, absoliučiai nieko. Nei vienos geros idėjos nepriimdavo. O mes atėjom ne merais tapti. Mes atėjome, kad miestą tvarkyti. Mano klausimas buvo apie koaliciją. Jūs įsivaizduojate koaliciją, ar ne? Aš už tai, kad į tarybą išrinkti žmonės visi dirbtų miestui ir nebūtų suskirstomi taip, kaip iki šiol yra. Į blogus, gerus. Jūs įsivaizduojate su konservatoriai bendrą darbą, jūs įsivaizduojate savo. Aš įsivaizduoju su visais. Aišku, darbą, gerai. Kad visi dirbtų. Gerai, ponia Kupčinska, jūsų atsakymas. Su Na, aš ir 2011 metais įsivaizdavau tą darbą, bet iš tiesų jau antrą dieną buvo pareikšta, kad būrėsi kita koalicija ir, kaip sakyt, spjaunama ir numojama į rinkimų rezultatus. Na, aš tikiuosi, kad per tą kadenciją ir Vieningo Kauno atstovai įgijo patirties ir iš tiesų. Gerai, galima į šį klausimą atsakyti taip arba ne? Jūs įsivaizduojate? Aš aišku įsivaizduoju. Bet sakau, ne raudona linija šita politinė jėga. Ne, aš tikrai nebrėžiu jokios raudonos linijos, visada visus kvietėm dirbti kartu, bet dažnai sulaukdavom priešingos reakcijos. Na. Tai gal pakvieskit vienas kitą merų, vicemerų pasidalint galite. Kiek kartų siūlėm savo pagalbą ir už visus teisingus jūsų sprendimus, mes nesilgėm taip kaip kitos partijos, kad prieštaraut, mes už visus jūsų teisingus sprendimus kėlėm rankas. O šiaip tai gal iš tiesų yra tokia istorinė galimybė, kada Vieningas Kaunas pabandys suvienyti visas politinės jėgas. Visų pirma, jų jau mažiau ir beliko. Tai šitoj studijoje galit susitarti tiesiogiai, matant Žinių radijo, Delfi lankytojams. Jeigu atstovai išrinkti, tai nesinorėtų, jeigu jau kviečiame visus, tai reikia, kad visi būtų dalyvauti, o ne kad du susitarė, o kiti jau, kaip sakyt, stalus nuo... Aš matau lapą popieriaus, turit galima atverst parašų sudėti ir čia. Gerai, reiktų kažko. Blogiausiai yra tai, kad pradedant kalbėti apie darbą su partijom, tai prasideda postų dalybos. Koks pats geidžiamiausias postas Kaune be mero? Koks pats geidžiamiausias? Nežinau, man tai yra tas pats, mano postas yra geras. Bet kaip jums atrodo, koks po mero yra pats toks, dėl kurio mūšis ringia didžiausias? Administracijos direktorius, kur... Kontroliuoja turi? Pinigus. Be abejo. Pone Kupčinskai, koks tai svarbiausias be abejonės, kad, kaip sakyt, politika yra politikai, taryba yra pagrindinių sprendimų priėmėje, bet sprendimą priimti neužtenka, reikia ir įgyvendinti. Aš labai džiaugiuosi, kad prieš gerą savaitę Visvaldas Matijošaitis pripažino, kad dabartinis administracijos direktorius yra vienas profesionaliausių ir geriausiai dirbančių. Gerai, mes turim klausytoje. Jūs norėtumėte kažką patikslinti? Nesakė taip ar ką? Šiaip visai jūsų komandai. Nu, taip trūksta greičio, taip gyvenimiško tokio, atrodo, kad užmygę jūs tenai. Nu, tai jūs ir esat taip, dviračių federacijos visada... prezidentas, surengėm dviračių lenktynės ir pasižiūrėsim, kokio greičio. Gerai, traukim klausytoje, dabar užsidėkime ausinės, kviečiu klausytojui, sakau laba diena. Laba diena. Kas, matyti iš Kauno ar iš kur kitur? Iš Kauno, Gintautas trukdo. Gintautai, jūsų klausimas koks? Dabar mano du klausimai būtų. Aš Visvaldui Matijošaičiui norėčiau du klausimus. Čia labai buvo kalba apie, aš vis klausau, nekvalifikuotus darbuotojus, kvalifikuotus. Tai aš norėčiau jo paklausti, tai kas yra geriau? Nekvalifikuotas sąžininkas darbuotojas ar korumpuotas direktorius? O antras klausimas, tai kiek yra žmonių, tarkim, Visvaldo Matijošaičių įmonėje, kurie uždirba 40% didesnį vidurkį, nu, kai vidurkis Lietuvos, kiek procentų? Nes aš kad girdėjau, kad ten labai daug yra minimaliai dirbančių žmonių, už minimalų atlyginimą. Ačiū labai. Taip, čia toks klausimas suktas, nekorumpuotas sąžininkas ar korumpuotas... Kažkaip tai truputinė į temą mes kalbam. Bet atsakykit, žmogui rūpi. Jo, šią dieną turi pradėti mokytis atsakyti į visokius ir keistus klausimus, matomai jau tokia dalia. Tiksliai, jūs vyksta dėl klausimų, nepalaikai? Ne. Korumpuotas direktorius, nekorumpuotas direktorius, korumpuotų žmonių iš vis neturėtų būti. Neturėtų būti. Visi žmonės turėtų dorai, sąžiningai atlikti savo darbą
ir gaut už tai atlygį. Kadangi mūsų kompanijoje mažiname mes rankų darbą, tai ir būtent mažesnius atlyginimus gaunančių žmonių skaičius labai stipriai yra sumažėjęs, todėl kad mes rankų darbą, kur anksčiau reikalaudavo, mes keičiame robotais, priešingų atveju mes neišliksime konkurencingi rinkose. Tai beveik 99% darbuotojų pas mus gauna didelis skaičius, pas mus gauna didesnį negu Lietuvos vidurkis atlygis. Jūs sakot, keičiat žmonės robotais dirbančiais. Atsitiks taip, kad nebus kur kauniečiams darbo dirbti. Robotai dirbs už juos. Pas mus Kaune yra tik tai centrinis ofisas, kuris vadovauja visom visiems pasaulyje išdėstytom įmonėm. Gerai. Bet nu, šiaip, šiai dienai mes kalbam apie miestą ir ne apie mano verslus. Gerai, Ina klaus. Taip, pone Kupčinskai, papildykit. Tas kalbėjimas apie minimalų atlyginimą yra labai svarbus, kaip ir Vytauto didžiojo universiteto diskusijoje apie padavėjų darbą. Kaip ponas Visvaldas pripažino, kad iš tikrųjų padavėjams moka minimumą savo pizzerijose, o jos gali užsidirbti papildomą ir batpinigų. 2-3 tūkstančius, aišku, nuvilnijo juokas auditorijoje, bet iš esmės būtent gyventojų pajamų mokestis yra pagrindinis miesto biudžeto mokestis. Ir jeigu mokamas minimumas, iš tikrųjų mokesčiai neteina į miesto biudžetą. Sutiktumėt su šitą logiką? Andriau, tada kalbam apie kitus debatus, kada sporto universitete jūs kalbėjote apie verslininkus ar kažką tai, kas remia sportą, kultūrą, panašiai, jūs kažkaip tai keistai įvardino, kad ne taip reikia remti, kad 50% grįžtų. Tai aš atsakysiu, jum tik valstybinėm įmonėm ir savivaldybei tokios paramos yra naudingos, kada kažkas kažką gražina. Verslas ar bėdų turgui paukoja pinigus. Tai čia irgi politinė reklama, aš nežinau, ar tai tęsis kitais metais. Ar, žinai, bėdų turgus tęsiasi labai senai, nuo mano amžinatilsi žmonos dar iniciatyvos. Tik anksčiau vaidavo jinai, dabar tenka eiti man. Tai čia seksualinę savo fantazijas, apie politinę reklamą, apie dar kažką gali palikti. Gerai, aš turiu labai konkretų klausimą. Jūs kiek paliekate arbatpinigių? 15-20%. Pone Kupčinskai. Iki 10% kaip ir priimta. Buvo klausytojo klausimas, aš tiesą sakant, jau daugybę užvertę klausimų, bet dėl šunų vedžiojimo, jūs vedžiojot naktį šunį. Aš iš kolegų girdėjau, kad iš vis nepaliekate arbatpinigų. Bent jau tarybos nariai sakė, kai tvėrėte koaliciją. Gal aš neteisus, aš tik tai klausiu. Nu, kalbė absoliučia nesąmonė. Nu, pasitikslinti. Jau nesugalvoji daugiau, žinai, kažką tai pasakyti. Nu, jums tai viskas nesąmonė. Gerai, kolegos, ar turit šunį? Taip, kalytę. Turiu. Mergaitė. Ir katinai. Vedžiojat patys. Vaikai vedžioja. Katino nereikia, bet išnešti, sakykime, eksperimentus. Taip. Surenkat eksperimentus. Taip. Gerai, klausytojo klausimas. Labą dieną. Labą dieną. Aš gal ne tiek klausimą trumpai pasakyti norėjau, kad buvau ištikimas turbūt kokia 15 metų konservatorių balsuotojas. Šiais metais visa šeima prabalsavom už poną Matijošaitį. Ir trumpai pasakysiu, kodėl. Didžiulis nusivylimas po auksinio tualeto Kaune. Antras, kad ponas Kupčinskas su visa savo koalicija visiškai nesitari su kauniečiais. Visokie konferencijų rūmai saloje yra stumiami, kaip Guggenheimas Vilniuje. Dabar stumiamas Laisvės alėjos pertvarkymas. Žinot, tenka bent 2-3 kartus savaitę su šeima išeit pasivaikščioti Laisvės alėje. Nu, nėra jinai tokia bloga, kad ją reikėtų jau rekonstruoti. Kaune yra tiek vietų, kur galima įdėti pinigus, kurie neš ir naudą, ir turės grįžtamąją vertę Kaunui, o jau kai bus sutvarkyta visa kita, tą patį Panemunės tiltą, meskite ten pinigus, bus tikrai pridedamoji vertė, kauniečiai galės normaliai grįžti į namus, sumažės kūros sąnaudos ir visa kita, transportu bus žymiai lengviau. Ir tada bus galima galvoti apie darbus. Jūs nu,
pritarėt kažką tai ir pradedat vykdyti, o jūs nežinot kauniečių nuomonės apie tai. Aišku, dėkui, supratom jūsų klausimą dėl to uždarumo priimant sprendimus. Pone Kupčinskai, čia klausimas buvo klausytojo jums daugiau. Iš ties mes turbūt buvom vienintelė frakcija miesto taryboje, kurie inicijuodavo vietinės gyventojų apklausas ir priimdavome sprendimus. Man atrodo, ar 6 ar 7 vyko ir buvo dėl, ir dėl Laisvės alėjos, ir dėl koncertų kongresų rūmų. Tikrai kiek žmonių jose dalyvaudavo? Kiek žmonių aš dabar nepasakysiu, bet iš tikrųjų tai atitinka vietos savo. Nes čia klausimas svarbus, ar 1% ateina pabalsuoti? Aišku, nepasakysiu, kad dalyvauju tiek pat, kiek atėjo į savivaldos rinkimus. Aišku, aš sutikčiau, kad reikėtų rengti referendumus svarbiausiais klausimais, kaip ir per savivaldos rinkimus, bet referendumui žinot, kiek reikia parašų. Mes tai vykdėm ir nuo durų iki durų apklausas, telefoninės apklausas, tai šioje vietoje taip, kaip numatyta vietos savivaldos įstatymu. Ir nesam aklai užsidegę ar nemušam galvos į sieną, kad čia būtinai reikia Kaunui koncertų kongresų rūmų. Bet sakome, kad yra rezervuoti lėšas kultūros ministerijai naujos koncertų salės statybai Lietuvoje. Kodėl tai neturėtų būti Kaune? Kodėl tik tai Vilniuje turi viskas koncentruotis? O Panemunės tiltų iš tikrųjų finansavimas iš biudžetų yra numatytas. Susiekimo ministerija paliudijo, kad ir ministras konkrečiai grįžtant iš Briuselio patikino, kad 25 milijonai dar litais išraišką pasieks. Savivaldybė šiemet taip pat apmokės darbus už 12 ar 13 milijonų litų. Tai išties darbai... Kada bus? Šią savaitę. Ne, bet kada bus tiltas? Ai, tiltas, taigi mes įsipareigojom, jau šnekėjom pirmoj daly. Spalio pirmai dienai. Gerai. O dėl Laisvės alėjos... Dar vieną, dėl Laisvės atsakykit. Jo, dėl Laisvės alėjos, tai tikrai nesutikčiau. Išties yra susidėvėjusios ir komunikacijos. Aišku, šviestus, soliukus mes pakeitėme prieš 3 metus. Buvo apgenėtos liepos, sakykime, ir papuošimas Laisvės alėjos, ar tai angelais, ar tai trispalvėmis, jisai vyksta taip, bet reikia suprasti, kad po Kalantos įvykių, kai buvo pakeista Laisvės alėjos danga ir komunikacijos, jos jau yra pakankamai susidėvėjusios. Tai yra ne tik tai viršutinė dalis, bet ir apatinė. Klausytojai dar žodis, sveiki. Labą rytą. Taip, ausinės kolegos, taip, jūs eteryje. Aš norėčiau paklausti Matijošaičiui užduoti klausimą. Jūs čia dabar užsipuolėt labai gerbiamą Andrių Kupčinską, o norėčiau užduoti tokį klausimą. Kaip jūs sugebėsit valdyti Kauno miesto, apie gatvę šnekat, apie tiltus ir panašiai, jeigu jūs net nesugebėjot savo namuose padaryti saugios aplinkos žmonai, kad nežūtų. Tai va paaiškinkit, kaip jūs miestui sugebėsit visam tokiam dideliam valdyti ir viską padaryti saugiai, kad būtų. Ačiū. Dėkui. Kad sugebėsiu tvarkyti miestą, tai tikrai žinau, ir nes visus analogiškus darbus esu daręs ir dirbau 25 metus, o apie žmono žūtį nelaimę aš tikrai nenorėčiau kalbėti. Tomas jūsų klausė abiejų, paprastesnė, žemiškesnė problema, kaip kandidatai spręstų ją, kada gyvenvietėje po vandentiekio tiesimo būna nupjauta dalis asfalto ir žadama tą vietą iš naujo išasfaltuot greit, tačiau tai neįvyksta ir tiesiai šviesiai pasakoma, kad asfaltas nukeliavo visai kitą Kauno galą, jo nebeliko. Ką Tomui atsakytumėt? Aš kažkaip, gal tegul atsako, aš užsigalvojau, nes, nu... Gerai, pone Kupčinskai atsakė. Aš taip per daug jautrus klausimas, iš tiesų pripažįstu. Ir noriu pasakyti, taip, Kauno vandenis nėra gerai, kai laimi darbų rangą pigiausia kaina pasiūliusi bendrovė. Iš ties yra blogai. Tai galiu pasakyti, kad vandentiekio kasinėjimo darbus vyksta tokia kompanija kaip Kamesta. Su jie miestas iš tikrųjų turi labai didelių bėdų. Ir šioje vietoje aš manau, kad nuomonės turbūt sutampa, kad vis dėlto... Koks sprendimas? Klausytojas prašo sprendimo, kai jam kelią nupjauna. Aš manau, kad jeigu Kauno švaroje būtų atitinkama brigada, mes jas stiprinam, aišku, dabar jinai daugiau užsiema kimų įvažomis, remontais ar šaligatvių. Aš manau, kad Kauno švara, kadangi Kauno keliai kažkada prieš 20 metų privatizuoti, tikrai turėtų turėti tokį padalinį. Nes dabar, sakykime, darbų rangos darbus laimi pigiausia kompanija, kuri realiai tik tai vykdo kasinėjimo darbus, bet paskui nesutvarko, taupo tą sąskaitą asfaltą. Gintas klausia, kodėl atidėliojamas apšvietimo modernizavimas, Kaune, trumpai atsakykit?
Jisai neatidėliojamas, bet mes su Investuok Lietuvoje atstovais kalbėjome. Iš ties šviestuvai pagal Pasaulio banko programą buvo pakeisti Kaune prieš 10 metų. Jie pakankamai gerai šviečia, nors tai yra... Neekonomiški visai, bet aš manyčiau didesnė problema. Siūlė Investuok Lietuvoje tokį patį projektą kaip ir Vilniuje. Na, bet nežinau, gal Vilnius jau tiek yra prasiskolinęs, kad dar 300 milijonų gali sau leisti. Iš tikrųjų, kai kompanija iš užsienio investuoja 100 milijonų, atsims 300 milijonų. Aš tik tai noriu pasakyti, kad Kaune yra 25 tūkstančiai šviestų. Aš linkęs investuoti ten, kur jų nėra, o ne modernizuoti dabar visą sistemą. Gerai, dėl apšvietimo ir dėl gatvių trumpai, ponia Matijošaitė, ką klausytojai klausė. Dėl apšvietimo tai reikia susiskaičiuoti, pasižiūrėti, per kiek laiko tos investicijos atsipirks, nes būtent miesto gyventojai, miestas moka už tai, o gatvės lygiai taip pat žiūrėti reikia darbų kokybę ir sekti. Ir tada nebus problemos, ar Kamesta daro, ar dar kažkuri kompanija, jeigu turėsi kontroliavimo mechanizmus. Dabar skilė šitoj problemai, nėra taip, kontrolės. Taip. Nėra kontrolės nei darbų atlikimo eigoje, trūksta kontrolės, jinai yra, bet trūksta. Ir trūksta kontrolės kokybėje ir kainose. Noriu pasakyti, kad kaina ir kokybė, kai mažiausia kaina, tai aišku, kokybė visada nukenčia. O aš linkęs, sakau, mieste trūksta 5000 šviestuvų, tai aš manau, kad kaip ir Baltų prospektai, iš tikrųjų svarbiau ar Vytėnuose būtų, ar Romainiuose, ar kitur investuoti į naujas gatvelės, kur kuriasi nauja kuriai, o ne modernizuoti visą dabar apšvietimą, kai būtų dar 300 ar 400 milijonų šviestų. Gerai, aš šitoj įdomioj vietoj noriu sustabdyti, labai ačiū, kad jūs atvykote į Kauno studiją, Žinių radijo studiją Kaune. Taip pat padėkoti visiems klausytojams už tai, kad rašė daugybę klausimų atsiuntėt. Aš tikiuosi, kad kandidatai ir po laidos mūsų nuorodai pasižiūrėsi tuos klausimus. Ačiū, kad skambinot, ačiū, kad dalyvaujate. Ir Visvaldas Matijošaitis prieš Andrių Kupčinską šiandien kovėsi Žinių radijo Kauno ringe. Su jumis buvo aš Aurimas Perednis. Iki kitų susitikimų. Kauno ringas.